suspėjom sustatyti per tą pusmetį, ne pusmetį, kelis mėnesius, nes turėjom čia prieš tai pjesių atsiskaitymą. Išgirsite ansambliukų įvairios muzikos, ir obojų, ir skersinę fleitą, ir išilginę fleitą. Na, o dabar perduodu žodį mokytojai. Aš irgi noriu su visais pasisveikinti ir palinkėti jums gražaus koncerto, ypač dabar toks metas, adventinis, kalėdinis, kai norisi stabtelėti trumpai ir pagalvoti apie svarbiausius dalykus gyvenime. Tai va, kai mes visi taip visur skubame, tai visus sveikinu su šitą galimybę prisėsti ir pasidžiaugti. Taip, iš tiesų, tikrai norėsiu, kad tas laikas šiek tiek sustotų, nes jis jau per greit skuba. Už tai galbūt ne veltui, aš galvoju, kokį skirti šiam vakarui pavadinimą. Tai tiesiog, kadangi jau greit kalėdos, nors net nesitikė, kad jos taip greitai, o kadangi mes visur taip skubam, tai tiesiog karuselė. Taigi kviečiu įsijungti šitą kalėdinę karuselę, kurią pradės mūsų toks surinktas visai neseniai, nesakysiu pučiamųjų kvintetas, nes įsižeis fortepijonas, tai pučiamųjų kvartetas ir fortepijonas. Laurita, Vytautė, Augustė, Žygimantas